Sveiki visi, su jumis esu Ašaitis. Na ir šiandien mes žaidžiame kažką kitokio. Tai kaip galite spręsti iš pavadinimo, tai yra žaidimas pavadinimo Dishonored. Tai šį žaidimą sugalvojau pažaisti vien dėl to, jog pabodo Minecraftas. Tai iš tikrųjų ilgai ieškojau, kokį žaidimą galėčiau pažaisti ir pafilmuoti, tai pagaliau aš jį suradau. Tik man nerima dar vienas dalykas, tai man reiktų audio labai susimažinti. Arba ne, audio kaip tik tegul būna, bet muziką tikrai reikia susimažinti. Jo, bus gerai. Gerai. Štai taip pasidarome. Ir manau, galime pradėti žaidimą. Na, aš iš tikrųjų buvau ištestavęs, ar man nelagina. Na, iš tikrųjų, kai filmuoju, truputį kartais gali užlaginti, bet nesmė. Tai imame, manau, normal režimą. Čia galima brightness reguliuoti, tai manau, tokio pasidarykime. Accept. Gerai. Štai mes ir pradėsime savo žaidimą. Tai čia yra žaidimas su istorija. Tai čia iš vis yra atkurtas kaip Britų. Na, kaip Britų šalies. Kaip ir miestai kažkokie atkurti. Senoviai tipo. Tai. Corvo, if only there was someone else I trusted to send. So that you could remain near. But there is no one else. And the spymaster was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Tai čia yra įžanga į žaidimą, kaip ir. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news. Okei, įžanga praėjo. Gerai, galėsim pradėti. Iš tikrųjų, ieškau tokio žaidimo, kuris nelagintų mano kompui. Mes čia kažkur esame prie laivų. Okei. Plauksim dabar kažkur. Black magic. Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe. We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months. That's unusual. Well, this was important. We need help with the rat plague. Okei, kažkur atplaukiam. Opa. Blemba, tie garsai tokie didelė, aš negaliu normaliai komentuoti iš tikrųjų. Okei, ką man čia dabar reikės daryti? Wow. Iš tikrųjų, kai pasibėjau, žaidimo grafikos tokios gan neblogos. What the fuck, mums vanduo kelia į viršų. Ut. Okei. Holy shit. Mūsų tiek daug pakėlį viršų. Okei. Su F galime pasikalbėti. Okei. Galime pabiškiu judėti kažkur. Galime iš tikrųjų su F raidę kalbėtis. Tačiau buvau biškiu pažaidęs trumpam. Na, pradžią pasižiūrėti ar nelagina, ar viskas gerai. Tai. Čia yra, kaip suprantu, mūsų duktė. Ar kažkas tokio. Wait. Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master. Okay, mes turim kažką atsakyti. Gerai, mes nežaisime dabar su jebiškia. Okay, einame iki jos motinos. Okay. Welcome home, Lord Protector. Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back. From wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city. Now keep still a moment, High Overseer Campbell.
I'm not so sure that painting looks like Campbell. Okay. Čia kažkokį paintiną. Later, will you give me dailinings? Gerai, bėgame. Someday I'm going to climb up to the roof. Bėgame, bėgame, bėgame. Okay. Ei, ko čia stovi? Ei. Let's go. Tai einam, nu, ko čia? They're sick people, not criminals. We've gone beyond that question, Your Majesty. They're my citizens, and we will save them from the plague if we can. All of them. Very well. We will not speak of this again. Mother, Corvo is back. Thank you, Emily. Leave us, please. As you wish, Your Majesty. Corvo, 2 days early. Full of surprises, as usual. Tai iš tikrųjų, ką galiu apie šį žaidimą pasakyti, kad jis yra gan geras, 2012 metų, bet vis tiek gan geros grafikos. Ir iš tikrųjų, mus čia tipo, kaip ir istorija yra tokia, kad mus apkaltins va tos va moters nužudimu. Nors čia bus tokie žmonės atėję ir jie, na, nužudys. Tai žodžiu, paskalbėjai. What news have you brought? Okay. Na, skaityk, ką mes čia tuo atnešėm. I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Are you okay, Mother? You seem sad. Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Wait, where are the guards? Who sent them away? Mother, look! What are they doing on the roof? Okay, čia jau ateina priešai. Come here. Čia jau ateina priešai. Gerai, aš jau šiek tiek žinau. Gerai, mirsi. Okay, okay. Mums čia dabar yra kaip ir apmokymai. Bam! Mirsi. Gerai. Okei, okay, mirsi. Opa, šiek tiek veiksmo. Corvo, thank you. If you hadn't been here. O ne. O ne. Eik, eik. Oh shit. Oh, oh. Paėmė. Okei. Okay. Gerai, mes turim dabar daug košės prisivirę, kaip ir. Nes ją nudūrė. Ir dabar ateis. Find Emily. Protect her. You're the only one who'll know what to do. Won't you? Corvo. Okay, tai čia tie žmonės ir mumis dabar apkaltins. Ward us all. Look at what he's done. Yes. He's killed the Empress. Na ir mumis apkaltino. What did you do with young lady Emily, traitor? Her own bodyguard. Ironic. I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him. Bam. Tai dabar kaip ir mes esame kaip ir įtariamieji, ar tai žudytojai. Iš tikrųjų, šit žudimas yra, nu, susijęs su magija kažkokia, tai jo, gan šūnų. Turėsim visokių galių. Okei. Okay. Mes dabar esame kalėjime. Kas yra gan blogai. Bet čia turbūt visas veiksmas ir prasidės. Au. Okei, ką čia dabar darys? Au, oh, shit. Tik jūs skauda, nelyskit. That's enough for now. Get out. Mums vilinti mums bandė. Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away and no one will ever know the truth. Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause. This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in. There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well.
You were in the wrong place at the right time. And someone has to take the fall. Goodbye, Corvo. Okay, ką mums čia dabar darys? O, mumis pasidins į mūsų kalėjiminį kambariuką. O, kaip mėla. Labai čia gražu. You should eat, Corvo. This meal comes from a friend. Okay. Jau žinau, kas tai mėsoj bus, tai jau taip turėtų būti, aišku, dabar pakelsime šitą bread. Ir dabar raktas, bam. Mes iškart turime visko. Okay. Tai ką, kur dabar jie jau yra? Open. Okay. Dabar mums reikės čia greit viską veikti. Susirenkam greit viską. Okay. Oh shit. Ger kaip čia Vitas Warden. Na, kažkas tokia. Gerai. On account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily. Okay, mes iškirtom vieną ir net nepamatė. Right. Social event for the holy shit. Come see the noble lord protector get his head chopped off. Really? Mūsų net nepamatė. A, jie tokie moliai, mes jį nudūrėm ir mūsų net nepamatė. Attention. The solitary queen is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch. Gerai, metam šitą lavoniuką. Kai mums reikia dabar tyliai čia viską veikti. Okei. Okay. Eik. Oh shit, pamatė. Ne. Čia jau buvo blogai. Shit. Kas čia vyksta? Kažkas kažką man sakė? Negirdėjau. Gerai, mes parkūrinam. Greitai. Gerai, čia kažkaip galime paimti, okei. Okay. Mes gaunam pinigų. Okei. Okay. Dar. Nice. Gerai, atsidarom. Eik tu savo. O, maga, ką aš padariau. Ne. Opa, ką aš padariau. Okei, okay, mes turim du raktus. Mes dabar galėsim, čia galima sakyti, visur lakstyti. What? Okei. Okay. Okei, okay. Papuliai, kur jūs esate dabar? Aš jūs visus nugalabysiu. Neturėtų turbūt būti bėdų čia. Okei, nieko nėra. Tušė. Man atrodo, kad čia dabar... Jo, saugu, nes čia kažkaip tušė. Okei. Bet man nejauku čia kažkaip vaikščiot, galiu pasakyti. Okei. Čia kaip... Ai, čia ta vieta, kur mane biškė papartė. Papurite čia biškį, padėgino mane, pasvilino. Okei. Okay. Aš jau kažkaip... Gerai, neįdomus, bet liek. Gerai, man čia kažkaip nėra jauko, aš iš tikrųjų iki čia būdą esi, daugiau nieko nežinau. O, mes galim mėtyti podėlius. Wow, kai animacija sudužima. Lol, gerai visai. Gerai, tai rašykite komentaruose, norite dar daugiau šio žaidimo. Tai gerai, ką mes čia dabar gausime. Explosive kažkokį. Okei. Okay. Uždarome. Okei, okay, kas čia? Gerai, neįdomu, net nieką neskatysiu. Kažkokį tutorialą. Okei, okay, kažką... Na, žodžiu, mes vaikštome tos taškus viskas, nes aš tikrai nežudu... Čia skaityti. Shit, nespėjau. Lembački, nespėjau vėl paimti aš jų normaliai. Kas yra gan apgailėtina. Na, nesvarbu.
Vis tiek mūsų nieks nesužaluoja, galima sakyti. Čia kaip matau, kažkokie mes čia esame dabar kalėjime. Holy shit, kas čia per didžią kalėjimą. Corvo's execution is tomorrow, right? Yeah, but everything has to be set up today. I can't wait to see his head. Holy shit. Not everyone did? Oh shit, no shit, man. Seen any more big rat swarms? Blamo, kaip baisu. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch. Gerai, okay, man patinka šis žaidimas, man patinka. Ir jis yra čia. Okay. Kuris yra. Ai va. Okay. Mes biški pakratom juos. Gar biški pavalgom kažko čia. Ką jie gerą turėjo? Nieko, mes tik pinigų gaunam kažkokių. Net nežinau, ką su jais darysime, bet nežinau, viską susirenkam, ką galime. Okei, okay, atidarėm kažką. Vartus atidarėm, kaip matau. Okei, okay, kas čia bus? Oh shit, ką aš matau. Okei, okay. Galim prisiviliuot, man atrodo, taip. Teikit. Okei. Okay. Ateikit. Ateikit. Oh, vėl nepaėjo. Blemba. Tu moki kovoti. Alio, moki. Tu mokėjau kovoti. Eik tu savo. Holy sh... What the hell? Mes galvą paėmėm. O, jėtų. Normaliai. Gerai, ką mes toliau rasime. Kas čia? O, vėl tas pats mygtuks. Gerai, viską susirenkam. Man turbūt čia visko reikia. Nežinau, kaip jums mano komentavimas, bet aš pirmą kartą komentuoju tokį žaidimą, tai... Jo, kažką užminavom. Ai, bomba. Dabar jis sproks. Ne. Opa. Opa. Oh, shit. Okei, mes nebeturim kelio kitokio. Mes turim... Dabar... Čia. Mus šauda, mus pamatė. Oh, shit, ne. Nebešaudykit. Ne. Oh, shit, no. Ką jie daro? Jie šaudo. Okei, okay, mes kažkur čia esam, kažkai vos ne psichuškiai. Okei. Okay. Okei, okay, go to Severs. Okei, okay, kas čia yra? Kas čia yra, labai įdomu. Tai manau, šiam kartui bus tiek, manau, su šito žaidimu kol kas. Tai iš tikrųjų galime, man atrodo, net išsisaugoti save game. Nes aš pats net nežinau, kaip čia reikia. Okei, okay, saugojam. No. Okei. Okay. Tai manau, šiam kartui bus tiek. Tai rašykite komentarus, ar norite daugiau šio žaidimo serijų. Tai su jumis buvo Šaidis ir susitiksime kitose video. Ate.